Sveiki. Sveiki. Jei nenagrinėsime jūsų vaidmens santykiuose tarp Lietuvos ir Orlen bendrovės, vis dėlto visuomeniai kyla klausimų dėl jūsų žmonos įsidarbinimo Orlen bendrovės dukterinėje įmonėje. Na ir daug kas sako, kad premjeras įdarbino savo žmoną. Kodėl jūs taip pat kakliai atsisakote papasakoti detales to įsidarbinimo, kad visiems viskas būtų aišku ir tas klausimas? Jeigu tai matot, būčiau aš įsidarbinęs, tai papasakočiau detales, ką klausinėjo, kaip bendravimas vyko, bet kadangi tai liečia privatų asmenį, žmoną mano, tai jeigu jinai norėtų, jinai papasakotų, bet nematau čia jokio reikalo. Jūs pats teisingai pradžioje pasakėte, atmetus tuos bendravimą tarp manęs ir Orlen, tai aš galiu pasakyti, kad būtent tą atmetus ir gaunasi, kad iš to sukurta arba bandoma sukurti istoriją, kuri yra šnipštas, nes jokių sprendimų... ne visai šnipštas, yra du dalykai, tai nes interesų konflikto regimybė ir įvaizdis jūsų. Ne, matot, kas ką regi, tai jeigu vyriausybė išskirtinių sąlygų asmeniškai šitą įmonę niekada nedarė, tai bet kokia regimybė būtų, kur be įsidarbintų žmona, jau labiau, kad jinai ir darbą turėjo, tai nėra bedarbis, kuriam reikėjo darbą surasti, tiesiog pakeitė darbą, pasirinko kitą veiklos rytį ir aš Tas suprantama, bet jūs esate vienas iš valstybės vadovų, jums aukščiausi viešumo standartai, skaidrumo standartai. Ir dabar, na, jums tai reikia papasakoti, kaip ten buvo, kaip jie įsidarbino, kad žmonės nesakytų štai premjeras įsidarbino. Papasakotumėte iš karto išnyktų problemą. Galbūt žmonės ir galvotų taip, jeigu tai būtų žmogus neturintis išsilavinimo, darbo patirties, niekur nedirbęs, bet aš noriu priminti, kad mano žmona yra labai protinga moteris, turinti beveik 20 metų darbo stažą finansinėse institucijose ir bankuose, tai jinai tikrai gebanti savimi pasirūpinti pati. Ir bet kokiu atveju, kaip jau minėjau, kur bebūtų jinai savo posūkį gyvenime padarius, būtume turėję matyti panašią istoriją, o jeigu dar būtų nedaug dėvę, kai tokie svarstymai irgi buvo, kalbant apie biudžetinį sektorių, na, tai matyčiai būtų iš visų bus tragedija. Na, o ten buvo skelbimas ir konkursas. Gaila, kad jūs pasižiūrėkite tinklapį, kokios yra įsidarbinimo galimybės tos įmonėse, manau, ten atsakymus rasite. Gaila, ačiū, kad, na, kaip jūs sakėte, aš esu ypatingai viešas asmuo, tas viešumo ribos yra peržengtos visos, fotografuojamas, kaip aš namuose esu. Tai jūs pats dabar sudėtingesnių kelių einate. Aš einu keliu, kuris vieną kartą šalyje turi būti tapti įprastų kelių, negalima... Kaip tas keliukas. Negalima kabinėtis prie tų dalykų arba mąstyti, sakykime, iš tos neigiamos pusės. Tai jeigu aš kažką tai būčiau, kabutėse, blogo daręs vienu ar kitu atveju, tai jūs visi suprantame, tai yra vieši sprendimai, viešos deklaracijos, kurias aš pildau, aš tiesiog būčiau to nedaręs. Tai aš nematau specialiai daryti atvirkščiai, kad kažkam tai panaikinti vienokią kitokią regimybę. Gerai, bet kadangi vis dėlto Orlen degalinė istorija galėjo šiek tiek pakenkti jūsų įvaizdžiu, daug kas pradėjo sakyti, aha, premjeras turbūt jau nebenori būti politikoje, traukiasi iš politikos, bet jūs pats neseniai leidot suprasti, kad politikoje liekate ir su valstiečiais liekate ir netgi jūs sąrašą galimai vesite į Seimo rinkimus. Toks klausimas, kas vesdamas valstiečių sąrašą gautų daugiau balsų jūsų manimu, ar jūs, jeigu vestumėte, ar Ramūnas Karbauskas? Bet čia tokias išvadas padarėte, dar už mane šiek tiek į priekį kai kurias, aš pasakiau, jeigu dalyvausiu, tai tikrai tik tai su valstiečiais yra faktas. Tos visos spekuliacijos, kurios eina kartais iš politikų, kolegų, kurie pasisako apie ultimatumus, na, kelia iš pradžių juoką, po to jau nesupratimą, iš kur tokia pas žmonės fantazija, tokias nesąmonės šnekėti. Tai jeigu aš tokį priimsiu sprendimą, tai tikrai tai bus. O kas geriau tas sąrašo lyderis galėtų būti, tai manau šiek tiek anksti kalbėti. Kodėl kada, anksti? Tai kada bus mano sprendimas, klausimas, jeigu aš sakysiu, ateisiu su kolegomis ir į frakciją, sakysiu, mėlėji, aš tikrai dalyvauju Seimo rinkimuose, judami į priekį, link pergalės, tada bus ir sprendimai. Bet žiūrėkite, 16 metais jūs kartu su Karbauskiu nusprendėt... Sprendimą priminės partijos taryba, tai buvo ir 16 metais, galbūt kažkas neakcentavo, man teko irgi ir prisistatyti, ir tas gairės pasakyti, ką mes tikimės iš politikos. Na, premjerė, neviniokime į vatą, jūs turite politinės patirties. Ir netgi neviniokime į vatą galiu pasakyti, kad ne tada, kada tokia nėra demokratinė politinė jėga, balsavo ne vienbalsiai už mano buvimą sąrašo lyderių. Aš taip suprantu, pavasarį jūs manėte, kad jūs būtumėt geresnis sąrašo vedlys, dabar jūs taip neaišku, ar galvojate ar ne. Na, aš negaliu dabar sakyti, kas būtų geresnis arba blogesnis sąrašo vedlys. Pavasaris buvo po prezidento rinkimų, buvo įvairiausių pamąstymų, išvadų darimas, žvelgimas tų ir klaidų, kurios buvo padarytos. Šiandien mes turim visiškai kitokią situaciją, aš asmeniškai kitokią situaciją turiu, kas esminis dalykas yra. Ir palaukime, neskubėkime, tikrai
kažkas irgi spekuliuoja, čia Skvernelis nori pasikelti kažkokį tai kainą. Jūs nenorite atsakyti paprastus klausimus. Aš būtų daug geriau, jeigu atsakytumėte. Jeigu aš turėčiau atsakymus, atsakyčiau paprastus klausimus. Gerai, jūs ir Gintautas Paluckas. Tikrai man nėra sunku, jeigu aš sakyčiau, kad aš noriu dalyvauti rinkimuose, kodėl man dabar tas spręsti. Jūs ir Gintautas Paluckas. Tokios sprendimo nesupadarė. Dabar kalbat apie bendros valdančiosios koalicijos galimybę. Visą kadenciją Palucko socdemai tiesiog iš šuns dienas dėjo jūsų vyriausybė ir kodėl dabar iš kur staiga toks sutarimas po visos šitos kadencijos, po tokio nuožmaus karo? Kaip jis atsirado? Aš neįvardinu, kad buvo nuožmaus karas. Tikrai buvo jūs labai kapojo socdemai. Buvo tai, kad natūralu jiems reikėjo padėti įsitvirtinti kaip opoziciniai partijai. Nes visgi sutikime, istorijoje turbūt buvo gal toks trumpas laikotarpis, galbūt, kada konservatorius socdemai buvo vienoj opozicijoje. Visą laiką buvo vieni valdžioje, kiti opozicijoje, socdemam reikėjo įsitvirtinti kaip opozicinė partija ir dažnai ta kritika, kuri buvo, ne tokia buvo, dėl to kritikuoti, kad kritikuoti. Kai bus rudenį, šių metų rudenį, aš manau, kad jeigu mes kalbame ir ką dabar Gintautas tikrai deklaruoja, nuo pat pirmos dienos tapus partijos pirmininku, kad jis yra labai aiškiai kairės, na, kartais net ir su pareiškimais radikalios kairės atstovas, ir kalba apie centro kairės koaliciją, na, tai pasirinkimų kitokių kaip ir nėra. Ir aš tikrai matau, kad mes dirbome tuos metus kartu su socialdemokratais po rinkimų, tada jiems buvo aišku smūgis, buvo pralaimėti rinkimai. Bet aš net mešiau galimybės, jeigu tik tai noras bus iš abiejų pusių, rudenį sėsti vėlgi ir kalbėtis apie tuos darbus, kurie sutampa, ir galbūt kitaip spręsti tas pozicijas, kurios nesutampa. Kurios anksčiau nesutapdavo. Kurios nesutapo ir net gilėmė ir privedė prie koalicijos skilimo, partijos skilimo. Buvo galima, aš pripažįstu, kad tuos klausimus buvo galima spręsti kitaip. Labai trumpai, parlamentarai vienas po kito bėga iš valstiečių frakcijos, kaip nuo kokio koronaviruso, taip pat bėga ir iš jūsų vyriausybės. Milda Dargužaitė, buvusi jūsų kanclerė, pabėgo, taip pat ir jūsų artimas bendražygis Vytautas Bakas, pabėgo buvęs ministras Rokas Masiulis. Kaip jūs manot, kodėl buvę draugai staiga virsta priešais? Nepabėgo, aš tikrai nenoriu vertinti buvusių kolegų, tiek ponios Dargužaitės, tiek Roko Masiulio, jie buvo komandos nariai. Bakas. Kai kurie jie pasisakė, na, aš tikrai apie juos galiu tik tai pasakyti ir padėkoti, kad jie jungėsi į vyriausybę ir stengėsi padaryti. Na taip, jūs dabar blogo žodžio nepasakysit, o Vytautas Bakas, jis kitur, visai kitur, kitoj barikadų pusėje. Aš tikrai šiandien laikau ir tebe toliau, manau, kad tai yra žmogus, su kuriuo mes tikrai suvalgėme nemažai kilogramų druskos. O dabar konservatoriai valgo su jo druska, ar ne? Matau, kad daugiau galbūt šiandien tą cukrų arba druską valgo Tėvynės sąjungos nariai, bet kiekvienas žmogus yra savo apsisprendime. Nors aš kiek žinau ir pažįstu Vytautą kiek metų, tikrai jis nėra tos ideologijos politikas. Ir jeigu jis vėlgi dalyvaus Seimo rinkimuose ir jungtis prie politinės jėgos, manau, kad tai irgi yra centro kairės. Kalbėsite su juo apie grįžimą? Centro kairės. Aš sūnaus palaidumo paklydelio. Su kiekvienas išėjimas yra praradimas. Kiekvienas išėjimas iš frakcijos yra praradimas. Na, kai kurie žmonės tikrai pasielgė, kaip sakant, nelabai. Na, mandagiai arba, kaip sakykim, padoriai išeidami, bet kiti pasirinko kelią ir tos skyrybos buvo visiškai normalios, politikam atsitinka visko, ypatingai tiem, kurie pirmą kartą, kaip ir aš patekęs į Seimą, atrodo, kad yra situacija vienaip, galima keisti viduje kažką, tai galima tiesiog pasitraukti ir ieškoti kitur, bet blogiausia, tie, kurie pabėgo arba pabėga, jie labai aiškiai įsilieja tas pačios opozicijos gretas ir staigiai persimaino. Dar Bako daugiau, jūs tokių nelaikote? Nelaikau. Dar daugiau, aš manau, kad tie žmonės, kurie būtent su Valstiečių Žaliųjų sąjungos parama, resursais ir palaikymu visos struktūros štabų į Seimą pateko, dabar pasako, kad nežinote mes. Aš suprantu vien mandatininkus, jie laisvą valią gali pasirinkti, bet kada tu sąrašo dėka patekai į Seimą, tai tie pasitraukimai tokie yra. Skaudus tai yra, aišku, tada pradeda mąstyti, iš tikrųjų tas sprendimas pasikviesti pakankamai daug žmonių iš išorės politinė partija buvo naudingas. Ačiū. Ačiū jums.